Kikotas įdavęs dvasininkas, nemokamai, sako, prie ko čia pinigai, aš nemokamai nuvažiuosiu pas ligonį. Tai aš radau nemokamą kunigą pas Petro. Ant kiek pufui pinigai, bet ant kiek žmogus pasiekęs lygį, kad jam pofik ant lave ir jisai, vat, kokie pinigai, aš nemokamai pas ligonį atvažiuosiu, sako, stafigėti. Wow. Tiesiog wow. Ieškau meganku. Petrui Vilkaviškėje visai kukų. Taip, radau. Nu, ir skambinam mes vėlgi klebonui. Ponui klebonui. Į parapiją neslėpsiu. Žinokia, nebus 100 tūkstančių tapo 600 laikų. Aš jums sakau, kad aš kaip normaliam žmonėm, ar išėjtų, ar ne? Labą dieną. Labą. Na, reikėtų pasišnekėti. Klausiausiu. Pas mane čia vaikai giminės baliuje kelis klausimus klausė, aš norėčiau, aš nežinau atsakymą, aš galvau, gal jūs žinot. Alio. Žiūrėkit, ateikit kada pasišnekėti, susitikim telefonu, aš nenoriu dabar kalbėti su jūsų, tiesiog. O vieną klausimą neišeitų? Ne, išeitų. Visą gerą. Visą. Visą gerą. Nu, meganku, tu čia man pasikėlusi, radai, kuniga. O kas yra za kristijonas? Aš tai nežinau. Za kristijonas, tai čia yra. Za kristijoje būna, turbūt. O kas yra za kristija? Lenkiškas žodis, kodėl lenkiškas? Tai buvo bendra valstybė. Kodėl buvo bendra valstybė? Nes būtų katalikai. Tik lietuviai, tiek lenkai. Bet ne apie tai mes dabar. Klausau. Labą dieną. Sveiki. Norėčiau trumpam sutrukdyti ir kelių klausimų paklausti religinių. Bet klausau. Buvau čia giminės baliuje ir vienu žodžiu vaikai prieina ir sako, kiek yra avinėlių danguje. Ir aš nežinojau, ką atsakyti. Stapras, tai jūs čia išgėrės ar kas čia? Nu, tada buvau išgėrės, dabar aš neišgėrės, bet aš tiesiog sakau, ką man vaikai sakė. Nu, tai prie ko čia aš dabar ir avinėlių danguje? Tai žiūrėkite, dabar yra toks dalykas, kad jūs vis tiek esate dvasininkas, jei prežinau. Jūs labai nusimanot tiek Bibliją, tiek šventą raštą. Ir jūs žinosit nors apytikslį skaičių, arba kad nėra skaičiaus. Kažką tai pasakyk, ką galite pakomentu, kad aš jūs čia už liežuvį netempiu. Jūs gal rytoj dieną susiskambinkim, gerai, dabar jau 10 vakaro. Tai aš kaip suprantu, 10 vakaro yra pats tas kalbėti apie Jėzų, ar ne? Nu, gal jums pats, žinot, bet... Tai vienu žodžiu, jūs mane atstumėt amžinai kančiai iki rytojaus. Kančiai iki rytojaus, 12 valandų kančios. Amžinai. Nu gerai, einu kentėti, einu kryžių prisikalsiu ir kentėsiu, kaip Jėzus kitados. Visai gerom. Man pradėjo patikti bazarint, bet jaunesni tai atpažįsto. Jaunesni tai atpažįsto. Man rašo, kas iš draugų čia mane išdagęs daro. Meganku čia rašo, kas iš draugų. Ai, ne, čia panašus numeris. Zakristijonas, bet tu meganku tu duodi vaizdelių, blėt. Pizdo. Nu, davai vienam instruktoriui kokiam. Moteris instruktorė moko vairuoti. O, dieve. Blėt, tada. Mandrus kunigai. Yra mandrų kunigų, yra mandagių kunigų, yra ir kunigų. Visiškai, vat, man tos tergi įstrigo taip netgi. Klausau. Nu, labą dieną. Labas vakaras. Nu, girdėjau vairuot mokote. Alio. Taip. Aš taip klausau, bet pusė 10 vakaro. Taip mokome, negirdėjau, tu greičiausiai skaitėte.
Na, skaičiau, bet kas man uždraus metaforom šnekėt? Ko jūs pageidaujat? Noriu išsiaiškinti, ar būtų vietų, ar ir kaip viskas vyktų. Jums pačiam reikia? Be abejo, pačiam, aš neturiu jokių principų. Principų neturit, nuostabu. Principų aš neturiu. Automatinė, mechaninė. Tik mechanas, aš tikrai esu ne ciolka, kad ant automato mokintis. Gerai, supratau, pokalbis baigtas, aš tokia nemoku. O tai kokio tokio? O, tu nemoku tokių vairuotojų. Tai ką man dabar daryti? Piechą vaikščiot, su lochavotu važiuoti. Nu, davai, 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 na. Kas čia? Muzono, verutė, blėt, jop, tvoj man gi trukdai, na. Va, muzono įsijungus, veidą pasislėpus, va tokie tik tokie ir šiais laikais, aš afigėjau. Tai visų jūs nėra septyni. Skambinu nėra septyni. Skambinu nėra septyni. Kaip aš nekenčiu Androido, kad žinojau. Perduot kamelytėj, kad man jas gauruota skylė svarbi, bet, kaip sakant, negaliu pridėti dabar. Nu, apsikirpti reikia, nes bizna apaugęs visas. Oh, yes, baby, yes, baby, yes, baby. Nu, visi instruktoriai miega jau iš tikrųjų. Paskambinėm kažkam, kas dirba visą naktį, visą parą, nežinau, meganku. Aš galvoju, gal pamėtik tu man. Nu jau 10 vakaro viešbučių gal pamėtik. Pamėtik viešbučių. Bet labiau norėčiau, vat, Kaune, Šiauliuose, Klaipėdoje, žinai, nu, ir kokius paprastesnius, žinai. Vienu žodžiu, aš dabar einu į žinutės ir žiūriu, ką ten man migliakų yra prisiuntusi. Blet, kaip aš nemoku, nors telefonu, kaip aš nekenčiu, blet. Panevėžy, davai, važiuojam. Važiuojam. Ta Karlatėja tai irgi laivas kviečia, ta dainininkė pagal fonogramą dainuoja. Vis kviečia ir kviečia. O kai aš čia kviečiu, tai nichuja. O kai pas mane štuka. Labą dieną. Labą dieną. Nu, vairuot norim. Norim išmokt. Alio. Išmokti. Taip, taip. Sakau, vairuot domina vairavimo pamokos. Vėlgi, sakau, tą patį per tą patį. Čia Tomas Majauskas. Ne, čia Lukas Blagadaranka. Galbūt čia ir iš radio, bet mes netuščiom. Mes skambinėjom šį vakarą tokią rubriką, skambinėt mokytojams vairuot jo. Ir pasižiūrėt, ant kiek jie gudrus, ant kiek jie nagli. Alo. Bandau suprasti. Vienu žodžiu, norim paklaust pas jūs. Karočią. O taip, dėdė, o jūs kas toks per vienetas? Jūs atpažinau jau. Ir kaip Gal, įspūdžiai? galim išmokinti vairuoti kaip norit. Su motociklu ant vieną ratą. O su tanku, o su lėktuvu? Lėktuvų nelabai reiks kažkur kitur ieškoti. O viens ant vieno nenorite išeiti? Ne, viskas tada dėkui, viso gero. Viso gero, dėdė. Gerai, Kaunas Hotel, pėdų skambinam, važiuojam, na, pėdų. Išeikite, prašau, išeikite. Labą dieną. Labą vakarą. Domina nakvynė. Šiam vakarui neturim kambarių visiškai pilna.
Gerai, o laiptinės, balkonai, kažkokios tai evakuacinės patalpos? Neturim kambarių visiškai. O jeigu parkingė su kemperiu? Ne, dėja, neteikėme tokių paslaugų. O jeigu pas jūs po stalu, ramiai, gražiai, tyliai? Gerą vakarą. Viso gero. Nerašinėk tu numerį. O, Be gangų klausyk, kokį man numerį tai eina. Be pliuso, čia smulkmena, pauko aš patysiuk. Pažiūrėk. Neteisingai surinktas numeris. Opa, ne, čia žinai. Kaunas hotelį. Alo. Kaunas tik atsuk? Nu, labą dieną. Labą dieną. Ko taip tyliai? Balsas iškima turbūt. Kas pasidarė? Balsas iškima. Žinokit, jūs labai arba lėčiau šnekėkit arba garsiau. Visiškai, jeigu nesupratau, ką jūs sakot. Aha, jūs paskambinote viešbutį, norėsit kambario? Taip norėsim kambario. Tai aš ir netoli, ta prasme, kada taigi nežinau, tai man apskaičiuot, arba sakėt, aš už kelių minučių kelio, žinokit, viskas jau. Tai gerai, atvykit į vietą ir pasišnekėt. Tai palaukit, dabar yra pas mus avarija įvyko. Ai, supratau, tai kada jūsų laukti maždaug? Žiūrint, ant kiek jūs gražiai su manimi šnekėsit ir ant kiek gerai suviliosite su kainom ir pasiūlymais. O kelių viešų kamorių jums reikia? Pas mus bus 180 piligrimų iš Lenkijos, tai yra katalikai, tikinti žmonės. Supratau. Tai tiek vietų, žinokit, mes neturim. Nu, teks rast, nes mes jau prie pat. Tai per visą Kauną galbūt rastumėt? Nu, jeigu jau labai reikės ten pas jūs pyktis mums visiems, tai žiūrėsim, ar laiptinę užimsime, ar užimsime stovėjimo aikštelę, ar ieškosim konteinerių kažkur sustriukiam. Žiūrėsim, nes aš matau, kad akiplėša, tikra akiplėša. Alio. Aha, klausau. Man labai patinka jūsų viešbutis, bet aptarnavimas, tai jau atsiprašau. Sutinku. O žiūrėkit, kiek, paskutinį klausimą galiu paklausti. Jūsų gal normaliai vyras nepatvarko, kad tokia pikta? Negaliu atsakyti, žinokit. Tai taikomės ar vis tik taip jaunomės toliau? Tai jūs gal atvykit į vietą ir mes su jumis pasišnekėsime gyvai. Tai o pas jūs ten foje priimamajam užteks vietos 180 žmonių? Jeigu jūs mus priimsit, bent jau šiai nakčiai visus, tai tikrai jie melsis visą naktį už jūs, jums seksis gyvenime, į Kristus jūs tikrai dėmesį atkreips, ar tikrai jūs kategoriškai atsisakot? Jūs, man atrodo, užima tiesiog mano laikas čia dabar reikalo. O tai žiūrėkite dabar, negeriau jums pasakyti, kad taip, atvykite ir viskas ir baigėsi pokalbis ir jūs laiko turit visą naktį. Aš jums prižadu, jokio bardako nebus, tai yra religingi žmonės, tai yra nenarkomanai. Ką? Gerai, atvykite ir mes su jumis sutarsime. Arba galėsit, o tai jūs lenkiškai mokat? Priklausoma, kiek reikia žodžių mokėti. Nu, kaip pasakyti lenkiškai, labas vakaras, ko norėsite? Ne,